Pirmiausia, noriu pasveikinti Juventusą su pelnyta pergalė, gražiu žaidimu. O apie savo komandą galiu pasakyti, kad mes žaidėm atkarpoje. Šiam gerai žaidėm, liktai viskas tvarkoje, valdėm situaciją. Buvo pilygų žaidimas ir kažkokiu momentu antram kelinį paleidom žaidimą. Kai ėmė kamuolius vieną po kito iš eilės ir tie atkovoti kamuoliai mums buvo skausmingi, gaudom kiekvieną ataką arba tritaškį, arba dvitaškį. Tai buvo pagrindinė mūsų problema ir aišku mūsų rezultatyvumas. Kur žaidėm per kupšą 7-1, tai skaitau, čia yra ne pagrindinio centro rodiklis. Kolčenka 5-1 irgi ne rodiklis pagrindinės žaidėjas. Taip pat Gvezdauskas 7-2 berods. Taip pat jie išjungė mūsų lyderių, žinojo, kurie žaidėjai metą daugiausia taškų, iš jų nebuvo rezultatyvumo. Ir trečias dalykas, prametėm 10 baudų berods. Tai irgi taškai. Šiaip jau, o ir susidėjo tas rezultatas. Šiandien iš pažiūros taip labai sunkiai sekėsi Kupšui ir Kymantui prieš vikresnius, prieš Dimšą ir Urbutį. Sunkiai sekės, bet prieš tai žaidimo varžybą sekės normaliai, kai išpildai ir darai, pasisuki kaip reikia. Čia turi centro įgūdžiai būti, bet jeigu tu sukiesi ne taip, neusėmi vietos, juos įstumė, jie prašo baudų. Baudų nėra, reikia pačiam atsidengti, priimti kamuolį ir galia užbaigti reikia. Neužtenka tik tai priimti, užbaigimo dar nėra. Į žaidėjai šiandien taip atrodė visai neblogai rungtynevo, tarkime Žerskis rezultatyviausias rungtynės šiame sezone sužaidė. Buvo akcentas per jo žaist, ar tiesiog taip išėjo, kad prasčiau gynasi Juventus gynėjai? Ne, nu jisai žaidė šiandien. Mes žinom, kad jį palieka laisvą, nes manau, kad nepataikys, o jis, aš žinau, kad gali pataikyti, jisai gerai žaidė du prieš du, veržėsi gerai, gale gavo traumelę, neaišku, kokio jinai ten dydžio yra ir viskas neblogai, skaitau, žaidėjai neblogai šiandien susitvarkė. Aišku, buvo klaidų, bet su savo darbu susitvarkė, bet tai problema šiandien buvo neįžaidėjusi.